Tikėjomės daugiau, dėl to mes ir tai padarėme, kad tam tikrą skaičių reiškia du dalyvių, kad būtų kokybė, sakykime, turim daug padėjėjų, mus įtarėm padaryti gerus kursus, bet vat gavosi, kad atėjo, turbūt nereikėjo paskelbti, kad bus transliuojama online, todėl visi nutarė žiūrėti, bet tiek to. Tai pradedam tuos kursus, pirmas kursas, kuris bus, apie kurį mes jau senai žadėjom daryti, tai yra apie testus, o jisai bus kaip tik šiandien. Kursą skaitys Aivaras, kai jūs susipažinsit, jisai prižiūri naujus mūsų darbuotojas ir jisai prižiūri matematikos, informatikos, fizikos ir dar kažkokį tai. Va, sekantis seminaras, aš tik vėlgi priminsiu, kad kitą savaitę vyks vaizdo konferencija, tai yra aš pristatysiu įrangą, ką mes turime, ką mes dabar esam sukūrę ir ko galime naudotis, kad jūs galite savo paskaitas skaityti, sakykime, iš savo darbo vietos kažkur, tai iš namų. Ir nieko nereikia, jokios sudėtingos įrangos, viską mes jau tą esam parengę. Jūs galite daryti paskaitos vaizdo įrašą ir bendrauti su studentais, na, tą pastatysim kitą savaitę. Dabar dar vienas dalykas, ką jūs, kadangi jau jūs esate čia, tai mes, nu, aš noriu anonsuoti. Jau kitos savaitės atsiranda mūsų puslapyje, seko puslapyje dažnai užduodamų klausimų skiltis. Tai ten taip pat rasite visas naujoves. Sakykime, viena naujovė yra ta, kad mes įdėgim į Moodle, bet čia vėliau aš plačiau tą pristatysiu, įdėgim į Moodle, jūs galite įvertinti studento darbus. Na, sakykime, jūs turite 300 studentų, jums reikia ne vien tik pažymį parašyti, bet įvertinti konkrečiai, kodėl tas pažymys. Mes įdėgim galimybę, jūs galite tai įvertinti balsu. Taip, nereikės rašyti teksto, bet jūs ten yra pamatyti mygtukas, paspaudžiate ir įrašote studentui, galės išklausyti, kodėl toks ar ne kitoks vertinimas. Vienas dalykas, aš tą pristatysiu kitą paskaitą, kitą seminarą tai yra. Ir ne, čia turbūt programuotojo dėstančio programavimą ar nėra turbūt. Tai apie šitą variantą nekalbėsim, nes ten yra programuotojams specialiai, mes sukūrėm tokią aplinką, kur jie gali testuoti studentus Moodle sistemoje, dėstant programavimą. Bet apie tai jau teks kalbėti su kitais. Tai va, tai nebetrukdau turbūt ir sėkmės mokymus. Dėkui. Taip, tai sveiki dar kartą, esu Aivaras ir apie testus pažengusiems. Na, šiek tiek peržiūrėsim viską, bet man pačiam susipažįstant su Moodle testais, tai daugiausiai galvos skausmo kėlė būtent klausimų įvairovė ir jų ten visokie parametrai, kaip juos suformatuoti, sutvarkyti, padaryti, kad jie būtų tvarkingi ir veiktų taip, kaip norėtųsi. Tai galbūt daugiau dėmesio tam skirsim. Na, bet peržiūrėsim viską iš eilės. Tai yra, na, ir testų kūrimas, tai yra kas kaip, na, šitą jūs turbūt tikriausiai žinot, ar ne, galbūt kai kurios aspektus ir daugiau už mane, nes esat praktikai, ar ne. Na, klausimai, tai vat šitas punktas bus stipresnis, na, ir veiksmai su klausimais, tai yra čia, kaip ir buvo kvietime, tai yra kalba, kad apie tai, apie, kad išsaugot galim rezervinės kopijas ir panašiai. Na ir apie testų kūrimus. Šitą jūs visi matė, ar ne? Kas tai yra? Turbūt daug sustoti nereikia, tai yra laiko nustatymai. Na, tik tai tie, kad turbūt ar naudojate punktą, kai laikas baigėsi. Tai yra vienas iš pasirinkimų. Ar naudojat, ar bandėt žiūrėti, kas tai yra. Na, tai yra standartiškai, yra punktas parinktas, atviri bandymai yra pateikiami automatiškai. Tai yra, jeigu studentas laikui baigiantis na, nepatvirtino, nepridavė savo darbo, tai toks darbas yra automatiškai
atiduodamas į sistemą, tai yra patvirtinamas ir na, laikas baigėsi. Ne? Yra dar du variantai. Tai yra vienas, kada jeigu laikas baigėsi, tada darbas nebepriimamas. Na, tai turbūt gal ne mums, gal kokiai karo akademijai, kur disciplina ugdo stipriau, ar ne. Bet na, tai yra jau griežtas punktas, kuris visiškai nebepriima darbo. Tiesiog nespėjai, viskas. Na ir dar vienas punktas ten yra, kuris leidžia pabaigti. Tai yra, galima nustatyti tą papildomą punktą čia yra, kur yra pateikimo pratesimo laikas. Tai būtent yra pateikimo pratesimo laikas, ne užduoties vykdymo. Tai yra, ne, studentas nebegali atsakinėti klausimus, bet jis per tą laiką dar gali pateikti. Na, tai yra, jeigu pasirenkamas kitas variantas, tai yra, jisai dirbo ten, na, vienas klausimas ten liko, jisai gali tiesiog na, per tą laiką, kuris papildomai yra skiriamas, pateikti savo darbą. Va, na, nelabai aktualus, bet galima, na, reikėtų žinoti turbūt apie tai. Na ir turbūt jau visi žinot ir tai tuo naudojatės, kad atidarimo uždarimo laiką turbūt verta dėti ilgesnį negu pačio testo limitą. Na, vien todėl, kad studentai kartais pavėluoja, ar ne, jie pradeda vėliau. Tai jeigu skiriam atidarytas testas bus, na, testas egzaminas bus valanda ir jam skiriama valanda, tai jisai, na, negalės tiek laiko naudotis, ar ne? Tai geriau tą atidarimo laiką daryti platesnį, o jau patį laikymo laiką trumpesnį. Na, įvertis ir maketas punktai. Šito, kaip suprantu, mažai naudojama yra. Tai yra, na, kiek žiūrėjau, tai turbūt testų nenaudojat studentams savęs patikrinimui. Ar naudojat kas? Tai yra, kad pats studentas galėtų tiesiog praeiti testą, pažiūrėti, ką jisai ar darot. Ne? Neteko, ar ne? Tai yra, iš tikrųjų, na, darbo turbūt daug. Ta prasme, kad reikia sukurti klausimus, na, kurie neturėtų, kad tarsi išlysti egzamine paskui, ar ne? Bet yra galimybės nustatyti bandymų skaičių didesnį, na, nustatyti vertinimo metodą, tai yra, ar tai bus vidutinis, ar aukščiausias, kokį jam pavyks balą. Na, tai yra, na, kad testą, tai yra ne tai, kad egzaminą daryti, bet tiesiog duoti studentui testą, kurį jisai galės pabandyti, atlikti, pamatyti, kurios klausimus neatsakė. Tai yra, na, savęs įvertinimo testai tokie, ar ne? Taip. Taip. Taip, taip. Visi vertinimai yra registruojami. Tai yra, na, vertinimo metodas irgi galima čia pasirinkti, ar bus registruojamas pirmo bandymo vertinimas, na, kokį jisai surinko pirmo. Na, čia paveikslėliai parinktas vidutinis. Na, jūs galit pas save Moodle atsidaryti tiesiog. Ar aš matysiu visus, ar tai pagal nustatytą kriterijų kažkurį įvertinimą? Pagal nustatytą kriterijų. Tai yra, tai yra visų penkių bandymų jūs nematysit. Tai yra, matysit arba, na, yra toks variantas geriausias. Tai yra, ką jam geriausiai pavyko. Taip. Taip, geriausia, vidutinis arba pats pirmas. Na, tarkim. Taip, taip. Negeriau būtų, kad jūs ne skaitrę rodytumėte, o pačią dombazę užkriotumėte ir pačią parengti, sakykime. Galima. Nes tai būtų turbūt aiškiau. Nežinau, kaip kitiem, bet gyvai, jeigu rodytumėte, man atrodo, galbūt būtų paprasčiau, nes kai kalbate apie kitas pasirinkimus.
Taip, taip, tuoj. Galima, galima ir taip. Taip, tik tai, man jau tada reikia. Taip, tik tai tie, kad čia, kadangi ekranas suspaustas, tai viskas šiek tiek taip paspausta yra. Taip, pabandysim šitai padidinti šiek tiek. Taip. Na, tai toliau apie maketą. Čia vėlgi, nežinau, kaip jūs standartiškai darot, tai yra klausimų tvarka, kokią naudojat. Nes yra galimybė maišyti klausimus, tai yra jūs klausimus sudedat į testą, kokius norit, ar ne, o juos teste išmaišys. Tai yra studentai nematys tokią tvarką. Na, tai yra gerai, kad greta sėdintis gauna skirtingus klausimus, ar ne, bet iš kitos pusės, na, čia jau priklauso nuo dalyko. Jeigu tai yra klausimai kažkokie pagal temas, tai gali būti, kad vienas klausimas užves paskui ant sekančio pasirodysiančio, ar ne. Tai yra, na, vėlgi priklauso nuo klausimo būdo, tai, na, nuo tipo. Taip. Man tris kartus buvo, kad sakyti, bus, pavyzdžiui, 15 yra, reikia, kad 10 pasirinkti. Ir kelis kartus buvo, kad programa kažkaip sugeneravo tas pas klausimas du kartus buvo. Kaip šito išvengti? Nes realiai jis turėtų iš 15-10 atsirinkti būdų pasirinkti, išmėtyti ir kad nesidubliuot. Bet pas mane... Na, vat, su dubliavimu... Kaip? Aš... Galima. Taip. Esmė yra ta, kad svarbiausia, kad jeigu jūs pasirenkate tuos atitikimus klausimus, kad duombazė nebūtų tokie patys klausimai. Tai gali būti tas variantas, galėjo tai pasitikti, kad būtent tas dalykai pasirado klausimai. Nes kitas dalykas, jeigu jūs pasirenkate klausimus atitikimus, tai tada juos galbūt sudėkite į tam tikrą subkategoriją kategoriją, iš kur žinotų sistema, kaip paimšė. Nes man yra buvęs sudubliavus toks klausimas, sakykime, yra dviejų metų egzaminų kategorijų ir iš jų turėjo paimti tinkamą dalį klausimų. Ir tiesiog imant klausimus, pasirodė, kad kai kurie klausimai abiem metais skirto atskirti. Bet lygtis, kai žiūrėjo, nebuvo klausimų, kad jie būtų mūsų sudubliavęs, nedobas. Na, šitą reikia žiūrėti, aišku, konkretų. Na, turbūt reikės kažkada užsileisti ir bandyti eksperimentuoti mums. Bet jeigu jis nežino, padariau. Na, gerai, tada jeigu toliau, tai yra puslapiavimas. Standartiškai, kiek mačiau, tai visur naudojama, kad vienas klausimas ekrane, ne? Ir paspaudžiam, pateikiam, užsikrauna naujas klausimas. Bet galima nustatyti, kad būtų po kelis klausimus ekrane. Na, šito aš nežinau, kodėl taip yra naudojama. A, dėl to ir padaryta, kad po vieną, ar ne? Na, visus tai jau būtų daug, bet iš tikrųjų, na, iš vienos pusės taip, ten tie kompiuteriai yra kartais, na, kai kurie, ypač ten tie šoniniai, jas silpnesni, jie gali sunkiau užkrauti, bet, na, iš kitos pusės, kai užkraunami keli klausimai, tai negaištamas laikas
perinant nuo vieno prie kito, ar ne toks. Taip, taip, bet, na, matot paveikslėlių, na, bendrai taip, jis vaizdą ima, bet. Taip, na, tai jau čia su UTPC ten jau atskirai karai vyksta. Nes, na, būna, kad stringa ir panašiai. Na, vėlgi, navigacijos metodas laisvas ar iš eilės. Egzaminė, aišku, turbūt naudojama iš eilės, ar ne, kad vienas paskui kitą klausimai būtų atsakinėjami. Bet, na, vėlgi, kalbant apie tuos savęs pasitikrinimo, na, savo savikontrolės testukus, jeigu juos daryti, tai galima palikti laisvą navigaciją, kad galėtų šokinėti jie nuo vieno klausimo prie kito, ar ne. Ir, na, vėlgi, grįžtant, jeigu yra, čia jau klausimas, jeigu yra galimybės peržiūrėti, tai paskui jisai gali grįžti prie klausimo, kur jau atsakė. Na, tas laisva navigacija labiau mokymui su turbūt tinkama, ar ne? Taip. Čia punktai. Mes, kai kalbėsim apie klausimus, maišyti klausimuose, nežinau. Mes, kai kalbėsim apie klausimus, ten bus kai kurie klausimai, kurie turi, tarkim, 4-5 variantus, ar ne, atsakymų. Na, arba 3, ten vieną teisingą duoda, 2 neteisingus, ar ne. Tai jeigu išjungtas maišymas, tada tie variantai, kaip jūs juos įrašėt, tokia jie tvarka ir pateikiami. Jeigu jungiamas maišymas, tada, na, atsitiktinė tvarka jie yra išrenkami. Tai liečia ne tik tai tuos, tarkim, taškikus, kuriuos jūs, na, studentai jau sudeda pasirinkdami, bet, tarkim, ir iškrentančius meniu, kur yra sąrašas, kur reikia pasirinkti, ar ne, klausime, ir tuos variantus jisai sumaišo, kad, na, nebūtų tarsi aiškios tvarkos. Taip. Pirmą atsakė ir jisai jau nebegrįžta. Antras, trečias, taip? Dažnas klausimas. Ten, kur yra klausimo veikimas, klausimai elgesi, kaip minėjot, pirmąjį programą ten patikrinti, galėtų grįžti. Tai vadas dabar atidėjimo grįžys turėtų užsirakinti, jeigu aš na navigacijos metodą padarau iš eilės, ar ne? Čia grįžtamasis ryšys turėtų minėti? Ar jie tai neturi įtakos tarpusavį, nes kaip ir logiškai, jeigu pirmas, antras, trečias, ketvirtas, penktas ir nebegaliu grįžti. Grįžtamasis ryšys yra. Tai yra klausimuose, mes kaip perėsim prie klausimų, ten galima prie kiekvieno varianto, tai yra netgi prie kiekvieno atsakymo, įdėti komentarą. Tai yra, jeigu teisingas, ten galima šaunuolis įrašyti, ar ne, jeigu neteisingas variantas, paaiškink, kodėl jisai neteisingas. Tai čia yra, tai yra, kaip klausimai elgiasi, čia yra konkretaus klausimo, ne. Nepereimas nuo vieno prie kito, bet jau kaip pats klausimas. Na, tai mes apie tai ir kalbam. Tai yra klausimas, ja galima nustatyti bendrą atsaką. Pakomentuoti norite? Labai noriu pakomentuoti. Grįžtamas iš prieš tiek, iš esmės yra kuriant metodinių požiūrių, kaip yra kuriami testai. Reikalingas ypatingai, kuomet yra kuriami savikontrolės klausimai. O tai reiškia, kad jeigu studentas negerai atsako į klausimą, jam turi būti paaiškinama, kodėl klausimas tai neatsakė. Nes jeigu yra galimybė, vidinių ir išorinių nuorodų pagalba, nukreipti studentą pasikartoti mokymosi metu. Na, tas tai yra. Yra keli variantai, egzaminuose būna dažniausiai atidėtas, ar ne? Tai yra, kad jokio grįžtamojo ryšio prašoliosim, paskui pamatysim ten rezultatą galutinį. Bet galima pasirinkti, tarkim, adaptuotas režimas
Ir tokiu atveju studentui atsakius patvirtinus, jisai iš karto tame pačiame lange, tai yra nepereinant prie sekančių, jisai pamatys tą atsiliepimą, kuris bus užduotas klausimui. Tavat iš metodinės pusės, jeigu pas jūs yra, tarkim, variantai, kuris yra teisingas, kiti neteisingi dėl to, kad, nors jie yra iš esmės tarsi ir panašus, ar ne, tai va tas paaiškinimas, na, iš tikrųjų būtų labai naudingas studentam turbūt, ar ne? Tai va čia yra, kaip klausimai konkrečiai elgiasi, kaip jie elgsis. Taip, apie nuobaudas mes dar kalbėsim. Tai yra, aš ten nustačiau, man atrodo, 3 kartus galima bandyti, ar ne? Klausimuose galima, visuose klausimuose galima nustatyti, kokia bus taikoma nuobauda už antrą, trečią ir taip toliau bandymą. Tai yra, na, tarkim, procentinė, tarkim, nuimama 10%, ar ne? Tai yra, nors jau visiškai pilnai atsakysi, bet rezultatas bus 0,9. Tai yra būtent vat, nuobaudos, kaip jos veikia. Už antrą bandymą prisideda, tarkim, na, 0,1 nuobauda, už sekantį dar 0,1 ir taip toliau. Tai yra adaptuotas režimas, reiškia, kad bus visi atsiliepimai, už sekančius bandymus nebus skaičiuojamos nuobaudos, tiesiog vėl iš naujo skaičiuojami įvertinimai. Tai yra adaptuotas jokių nuobaudų, o adaptuotas režimas tai jau bus su visais atsiliepimais, bet sekantis bandymai jau įvertinimą mažins. Na, tą mažinimą galima nustatyti konkrečiai klausimuose. Tai yra ne be testo. Testui galima nustatyti arba visi, tarkim, be nuobaudų. Aha, čia aš prie lentos prisiliečiau, patvirtinau. Arba visi be nuobaudų, arba visi su nuobaudom. Tai yra, na, klausimuose turbūt tas nuobaudas galima taikyti, bet vėlgi tai yra tik tai tada, jeigu mes leisim kelis kartus bandyti. Tai yra, na, savikontrolės testams kažkokiems. Oi, čia su tais vertimais yra vietomis labai. Taip, klausimo veikimas. Taip, CBM-as. Oi, jau tas English. Grįžtam prie lietuviško. Taip, tas CBM-as, tai dabar nepasakysiu. Na, atidėtas, bet kuriuo atveju tai yra atidėjimas visų. O sąveikaujantis, kur yra sąveikaujantis su keliais bandymais, tai yra, jeigu ankstesnis buvo bandymas vienoks, sekančių bandymų kitoks, tai na, bus informacija ir apie vieną, ir apie kitą. Na, tai yra. Ne, va, CBM dabar nepakomentuosiu. Nežinau. Neeksperimentavau. Pabandysim tuo. Pagal angliškai galas, kad iš tiesų imidis feedback reiškia, kad pasirinkau kažkokį tai atsakymą, tai kartu gaunu ir grįžtamąjį ryšį. Taip, galėsim pabandyti tuo. Eksperimentuosim. Na, peržiūros parinktis. Šito turbūt nieks nejudinat, ar ne? Nes ten pajudinus gali judinat, ar ne? Tai yra, ką gali matyti atskirais, na, skirtingais momentais. Tai yra pačių bandymų metu, iškart po bandymų, vėliau, na, kol testas vis dar atidarytas ir uždarius testą. Ir čia yra išvardinta visokie variantai, vėlgi susiję su klausimais. Tai yra ar teisingas atsakymas, pažymio dalį, na, specifinis atsakas, tai yra tas feedbackas, kurį ten įrašom į klausimą ir panašiai.
Na, su tais irgi galima eksperimentuoti, na, bet kuriuo atveju visada patartina pasibandyti, ar ne, patiems, kas ten gaunasi ir kokį rezultatą gaunam. Taip, na, čia keli punktai tokie nelabai įdomus. Tai yra, na, paveikslėlis, tai čia asmens nuotrauka, įverčio, na, čia standartiškai dvi vietos po kablelio, to dažniausiai ir užtenka. Ir taip. Taip. Ne. Čia nustatymuose. Taip, tai vat pavažiuosim toliau. Tai yra... Va čia va yra papildomo, va žiūrėkit, papildomo bandymo apribojimai. Šitoj vietoj, standartiškai, kai mes sukuriam testą naują, iš karto įsirašo IP adresai. Tai yra, kad būtų galima tik tai iš savo. Taip. Čia yra per kableliu atskirta, jūs galite savo IP adresą papildomai per kablelį gale įdėti ir tada jūs galėsit bandyti. O jeigu nežinot, na, galima tada susižinoti. Arba kitas variantas ištrinti visiškai čia. Taip, tada galės bet kas. Padaryti. Nuėmami IP adresai ir įdedamas slaptažodį. Tai yra slaptažodį, jūs galite savo sugalvoti ir tada prieš jungiantis, na, testą matys, spaus, kad nori jungtis prie to testo ir laikyti jį, paprašys slaptažodį tiesiog. Bet tada nepamirškite informuoti savo kuratorius, kada jau baigėsi, kad viskas būtų labai tvarkingai. Baigė jau laikyti 5 skolinių veiklos testus, kad mes tada atstatytumėm. Nuėmam tada neslaptažodį, nors žinoma, galima ir padėti. Tada bus dviguba apsauga ir įkeliam vėl IP adresą. Taip, na tai IP adresai, jos galima, tarkim, jeigu pabandymui namuose, ar ne, jos galima nusikopijuoti iš čia, tarkim, ištrint, užsidėti slaptažodį, pabandyti, tai yra per testo vat, nustatymus, ar ne, pasibandyti, pasieksperimentuoti, paskui vėl įkopijuoti atgal. Tai yra, jūs kaip dėstytojas, kai jungiatės, tai yra, čia yra apribojimas laikymui. Ne? Tai yra, na, tam, kad nebūtų taip, kad atėjo ten kažkas, arba atėjo studentas sėdė tik prie kompiuterio, iš tikrųjų bendrabutį. Ten dviem kursais aukštesnis, ar ne? Viskas suvedinėja, nes jam jį privertė išmokti, ar ne? Tai yra nurodoma, kad tik tai iš čia, iš tų kompiuterių bus galima laikyti. Ir, na, tas pats panašiai veikia ir slaptažodis. Slaptažodis pasakomas vietoj tik tai tiek, kad slaptažodis studentai gali esame su kokiu išsiųsti, ar ne? Laikančiam. Na, apsauga su IP yra, na, kaip ir pageidautina, kad jinai liktų. O dabar tai tų IP adresų reikiruojama, tai skaičiavimo centro kompiuteriai, ar čia ir VPN'os, ir kažkas. Tik tai ten salės tos. Tai yra, na, jeigu yra auditorija kažkokia pas save, tai galima, tarkim, į TTC paprašyti, kad pasakytų, koks čia yra IP ruožas, ar ne, ir jį papildomai įdėti. Na, ruožas tai yra
na, jeigu kas apie IP kažką girdėjo, tai yra per brūkšnelį paskutinė, na, keturių skaitmenų paskutinė dalis. Nuo 151 šiuo atveju iki 249 yra. Tai yra, kad visi jie iš to ruožo. Na, ir tokiu būdu jau gausis, kad kompiuteryje visi, tai yra jūsų ta auditorija, irgi galės prisijungti. Taip. Tai dabar su atidėjimais tik tai tiek, kad jeigu mes turim, vėlgi, kaip minėjau, tos savikontrolės testukus, tai atidėjimai yra pirmasis atidėjimas, po kiek laiko galės bandyti antrą kartą. Na, čia turbūt tam tiem, kas taip. O kodėl man dabar neduoda? Įjungti reikia, taip. Minutės, savaitės, dienos ir taip toliau. Galima netgi liepti, kad galėsi tik tai sekančią dieną arba po dviejų dienų, ar ne? Eik pasikartok. Tai yra, sekantį kartą bandyti galės po tam tikro laiko, o kitas laiko nustatymas tai yra visi kiti bandymai po antrojo. Va. O dabar naršyklės sauga. Tai yra, na, standartiškai būna nėra, bet jeigu jau darom egzaminą ir norim jau ten griežtai, tai yra šita apsauga, jinai neleidžia studentams neleis, tarkim, kopijuoti kompiuterio pagalbą iš kažkokio dokumento, jeigu jie ten jį kažkokiu būdu atsidarys ar ne, ir panašiai. Tai yra, neveikia tos funkcijos, su kuriam galima būtų kažkokią informaciją perkelt. O tai ten apsauga yra gera ar tokia pusėtina? Tai jinai yra paprasta tokia. Nes jeigu, sakėm, negalima Klavišais irgi negalima. Taip, tai yra klavišų kombinacijų ir pele. Irgi negalima. O per teisę kito lango galima? Šiuo atveju taip, tai yra saugo tik tai naršyklės langą, ar ne? Visa kita sistemos funkcijos, visos kitos jau turėtų būti kitaip organizuotos apsaugos. Tai yra naršyklė pati negali uždrausti prieiti prie kitų sistemos resursų. Tai yra tik tai, vat, mūsų lango apsauga. Taip, tai jeigu atsidaro kažkur, jie paskaityt gali. Bet, na, egzaminas yra toks reikalas, kad turbūt nelabai yra kada skaityt. Nes jeigu mes vieną antrą klausimą kažkur ieškosimės informacijos, na, nespėja dažniausiai. Va, tai čia apie apsaugą. Na, nežinau, ar čia galima pabaigti. Galutinis atsakas. Nežinau, naudojat, nenaudojat. Tai yra nelabai toks ypatingas. Tai yra galima redaktorius pagalba ten pateikti, na vėlgi, bet ką, ar ne? Vaizdo įrašą, tekstą. Tai yra, jeigu įvertis yra 100, tai atsakas bus toks. Jeigu įvertis yra ten, tarkim, 70% toks, na, jeigu ten mažiau, tai kaip sistema atsakys, esant vienam ir kaip kitokiam galutiniam rezultatui. To testo praėjimo. Taip, tai čia yra ne klausimo, čia būtent to testo rezultatas ir informacija prie jo. Tai yra, mes galim nustatyti, kokia bus esant vieniam ar kitokiem įverčiam. Taip, na, šita, čia pas mane nėra grupių, tai nelabai išeis parodyt. Tai yra apribojimas grupėmis, turbūt naudojat, ar ne? Ar nenaudojat? Nes studentus, jeigu, na, kursą dėstot vis tiek keliom grupėm, ar ne, kai juos įkelinėjom, jie visi atsiduria skirtingose grupėse. Tai čia galima apriboti tą testą vienai ar kitai grupiai, arba grupėms. Kitas, taip, grupavimo būdas, taip, kitas dalykas yra, taip,
Na, čia nieko nėra pas mane. Taip, aš grupių neturiu. Taip. O čia irgi dabar nieko aš nepadarysiu. Apribojimai. Tai yra data. Na, su data viskas pakankamai paprasta. Paprasta. Privalo atlikti, neprivalo. Įvertinimas privalo, neprivalo pasiekti įvertinimą. Yra apribojimų grupė. Na, grupių šiuo atveju aš neturiu. Taip. Taip, aš dabar jau žiūriu irgi, kad ne apie tai šneku. Čia kažkaip tai grupės yra ne dėstymo grupės, o... Taip, tai čia yra, grupavimas. Grupėmis tai yra, jeigu, na, man turbūt dabar reikėtų susikurti grupės. Ai, tarp kitų studentų neturiu, tai vėlgi negalėsiu prisijungti. Tai yra kolektyvinis darbas. Tai automatiškai tai yra priskiriami atlaisvėmis grupėse. Bet tai čia dar nieko nereiškia. Bet galite tik taip pat, pavyzdžiui, turite vienus neįsivaizdininkų grupę, o kitą tenai iš testinukų. Aš prašau, tai galbūt logiškai pasakiau. Bet ir jūs norite, sakykime, kad jums, na, sakykime, ir mokymosi medžiaga, ir egzaminai, kadangi gali jie būti skirtingi klausimai, arba pavyzdžiui, mokymos medžiaga būtų prieinama tik tai grupei. Tai va, jeigu norite tik iš testinų, tai matyti visą kursą, na, tą mechaniną, tai va čia. Reikia sudėti grupintą. Pirmiausiai sukurti tą grupavimą ir tada tą grupę įdėti tą grupintą. Ir tada matyti tik tai, kas yra priskirta. Tai yra va šita dalis. Apribot prieigą. Nes čia prieigos, aš dabar čia tiesiog prisidėjau, dabar visko tuoj išvalysiu. Tai yra apriboti prieigą yra apribojimo grupė. Ir va čia, na, dabar pas mane nėra grupių, tai va čia būtų galima pasirinkti, kokiai grupiai leisti arba neleisti prieiti. Čia grupavimas yra šiek tiek kitas dalykas, tai yra kolektyvinio darbo. Jeigu turim grupės, kurios turi atlikti kažkokį darbą, tai yra, na, tarkim, vėlgi tą patį testą, šiuo atveju kalbam apie testą, ar ne, išlaikyti, tai gali jie tai daryti bendrai, tada ta grupė dirbs ir gaus vieną įvertinimą. Tai yra grupė, kaip grupė. Žmonės vienu metu gali laikyti tą patį testą. Tai jie prisijungia ir pirmin. Ne, aš suprantu, nu gerai, kiekvienas žmogus gaus klausimus, atsako, ar ne, tada paskui kaip yra vidurkės visų žmonių išvedamas, ar kaip. Tai mes vat, šitą, žinokit, nežinau, kaip jie įvertina šitą. Pateikimas yra faktas, kada pradedamas, na, galutinis vertinimas. Tai aš manau, kad pateikė, kai vienas pateikė, tada bendras. Nes, na, šita dalis yra, jinai labiau tinkama, kada turi pateikti kažkokį tai darbą kolektyvinį. Tai yra, jeigu mes, na, kur turi įdėti dokumentą, ten aprašymą, dar kažką, tai yra irgi kolektyvinė, kur jie gali bendrai tai daryti, bet vienas pateikia ir patvirtina. Na, šiuo atveju ta dalis irgi yra ir testuose. Na, jeigu liks mums laiko, galėsim eksperimentuoti su šituo. Taip, na, apie testų nustatymus čia turbūt daug nekalbėsim, daugiau viskas. Dabar apie testų, na, testų kūrimas. Testą kurti galima, tai yra, na, trys grupės. Yra testų klausimai, ar ne? Yra pats testas, į kurį dedami klausimai, ir yra testų klausimų grupės. Ar ne? Jos tarsi nepriklausomos viena nuo kitos. Mes galime pradėti kurti testą ir tik paskui, na, neturėdami jokių klausimų iš vis, galime pradėti kurti klausimus neturėdami testų, na, bet pirmas dalykas, ko reikėtų, manyčiau, tai pagalvoti apie kategorijas. Tai yra grupės, kaip bus suskirstyti
Na, jūs tai turbūt naudojat, ar ne? Ar ne? Įsivaizduojat? Na, kategorijos yra iš principo, na, tarkim, dabar aš pavažiuosiu čia žemyn, yra pridėti kategoriją. Tai yra, aš galiu susikurti savo kategoriją, na, tarkim, baigiau kažkokią tai temą, ar ne, ir noriu tos temos klausimus susimesti, kurie bus iš tos temos, kad man jie paskui bendram kalne nesimaišytų. Tai įvedu pavadinimą, aprašymą pridėti kategoriją. Bet klausimas pirminė kategorija, kur ją kurti. Ir čia mes turim keletą variantų. Tai yra ta pirminė kategorija, na ir visą tai tas pats ten aukščiau išvardinta, kur aš nuvažiavau žemyn. Aukščiausias lygis yra sistema. Jeigu mes sukursime kategoriją klausimų aukščiausiame lygyje sistema, tai reiškia, kad tie klausimai bus prieinami visuose kursuose, visuose fakultetuose, na, visur, kur tas mūdlas bus benaudojamas. Toliau yra kursų kategorija. Kursų kategorija reiškia, kad tie klausimai bus prieinami kategorijoje, kurioje yra jūsų kursas. Na, kad tai paaiškint, turbūt reikia man nueiti į pagrindinį puslapį. Štai yra kursų kategorijos. Tai reiškia, kad jeigu jūs klausimą kuriat, na, mes esam dabar visi tie bandomieji, yra vat, įvairūs, ir čia dar yra bandomieji, dar irgi kategorija kita. Čia kategorija, bet čia mes kalbam ne apie klausimų kategorijas, ar ne, atskiriam šiek tiek. Tai yra mūsų kursai čia yra, ar ne? Jeigu mes kuriame savo darbe, ar ne, savo modulį, kuriam klausimus kursų kategorijoje, tie klausimai bus prieinami visoje šitoje kategorijoje, visuose dalykuose. Tai yra gerai, jeigu mes norim persimest kai kurios klausimus iš vieno dalyko į kitą, ar ne? Mes galim susikurti kategoriją, kursų kategorijai, ten turėti bendrus klausimus. Na, tai yra, dirbam iš principo apie vieną ir tą patį fakultetą, ar ne? Na, nekalbu, kad visi, bet tarkim, du kolegos dirba, na, panašiai. Galima keistis klausimais. Aš turiu padaręs iš tos dalies, tu esi padaręs iš tos. Sumetami bendrą kategoriją ir turim, ar ne? Tai yra, vat šitame bus bendrai prieinama šitie klausimai. Noriu pakomentuoti. Tai yra labai gerai, bet būkite labai atsargūs. Jeigu jūsų kolegai išrinks klausimą, tai ir bus viskas. Na, šitą vietą taip. Bet tai yra, na, klausimų kategorijos, jos gali būti susijėtos su kursų kategorijom. Ir jeigu mes kursų kategorijai... Taip. Ne, tai yra kategorija, kuri prieinama. Taip. Na, tai yra, kaip mūsų va, dabar yra, turim fakultetus, ar ne? Ir padalinius kažkokius, ar ne? Tai jeigu tame fakultete būtų sukurtos dar kategorijos, ar ne? Tai galbūt ten jau būtų toks tikslinga ir, na, logiška, nes jau tose vidinėse padaliniuose, kuo smulkesnis padalinys, ar ne, tuo mažiau nesusipratimų gali iškilti. Taip geriau padaryti tokio varianto. Kaip tokio problemą išspręsti, sakykime, nes dėl to klausimas, mums yra toks dalykas modulinis. Dalykų padarytas kaip vienas, kaip vienas savo gabalas dėsti. Ir vat, kad mes, pavyzdžiui, trysite, galėtume tik tą informaciją kitaliuoti, nes mes... Visiškai nesvarbu, ar jūs turite modulį, tik vadinamą, ar jūs turite tą studijų dalyką.
Na, sakykime, tame modulyje jūs esate trys, pavyzdžiui, dėstytojai, kurie yra priskiriami dėstytojo teisėms. Ir nieko daugiau nereikia daryti. Jūs kūrite vieną, turite, keliate klausimus į vieną klausimą, tą pačią klausimų duomenų banką. Tik tai tiek, kad galite, pavyzdžiui, sukurti tris kategorijas, pavyzdžiui, savo pavardę. Onutė, Petrutė ir tenai Gritutė. Ir tada Onutė deda į savo, toliau daro subkategorijas, Gritutė deda į savo, kuriant subkategorijas ir įkeliant klausimą. Bet prieigimas bus bendras. Ten. Yra. Na, šitoj vietoj yra, yra ir pliusų, yra ir minusų. Dar vienas klausimas tada. Na, čia dar atsakymas buvo. Pavyzdžiui, trys dėstytojai visi skaito paskaitas, visi nori skaidrės įkelti, sakykime. Ir tas pats dalykas, kaip ir gaunasi, tai čia galbūt reikėtų kažkaip, kaip padaryti, ar atskiros grupės matytų. Nes, pavyzdžiui, aš turiu dvi grupės, kolega turi dvi, dar kitas turi dvi, ne? Ir mes visi trys dėstam tą patį dalyką lygiai greičiai. Vis kiekvienas turi savo skaidrės ir medžiagą nori iškelti. Mes padarėm dabar solidą, bet atskirai sukūrėm kiekvienam tuos tris dalykus ar kiekvieno. Nu, paprasčiau tai. Bet ar galima sukurti, pavyzdžiui, vieną dalyką, bet trys dėstytojai ir trys tai studentai mato kiekvieno aplinką. Taip. Apie tą jis kalbame. Grupės ir grupės. Taip, per grupės tai yra apriboti, na, mes kalbam apie testus, bet galima apriboti priėjimą prie visko, ar ne, pagal grupės. Tai yra galima nurodyti, kad Šita medžiaga bus prieinama tik tai tai grupiai, kita medžiaga bus prieinama kitai. Kiekviena grupė matys tik tai savo. Ir jie net... Dėstytojai matys viską. Tai va čia šitoje vietoje. Na, atskirai turbūt šiuo atveju patogiau. Galbūt nebent tik tai klausimus, gal mainytis patogiau, ar ne? Jeigu bendrai. Na, nes tarkim tas pats. Tai testai, sakykime, viskas tvarkoja, čia kalba apie pačią medžiagą. Taip. Bet žmonės, pavyzdžiui, studentai galbūt kilmės kažkokius darbus ar ten dar kažką. Tai... Žinote, dėl ko yra gerai, aš iš savo praktikų pažiūrėjau, kodėl kartais dėstytojai, naudodami modulinę sistemą, kuria, pavyzdžiui, dėstytojai atskirus dalykus. Na, va, pliusas, daugiau. Na, jeigu ir taip lyderiai, tai ką jau čia? Bet vis dėlto būtų, sakykime, išteninti, dėsti patys, kad tai pasis išinėtųjų nėra, nes, sakykime, pavyzdžiui, mes trysą tą, kaip sakė, grupiai padarėm, studentai viskas mato, bet ar galima padaryti, kad, pavyzdžiui, aš savo valdau, o kiti gali tik tai peržiūrėti mano? Ne, ne, tai yra dėsti, nėra teisių. Nu, va, šitoje vietoje toks klausimas, aišku. Nes gaunus kaip ir trys adminai vieną. Taip, taip. Na, jie dėstytojai, jie turi bendram tam dalykui, ar ne? Turi savo, tam kursui turi dėstytojo teisę su teisė keisti. Ir, na, viskas, tai yra globali teisė visam kursui. Man teko irgi matyti ne vieną taip moduliuką. Pavyzdžiui, na, jūs naudojate teminį formatą. Jeigu, sakykime, yra kursas, tai pasirenkam tik tai pagal bendrus nuostatus kurso tris temas. Ir, pavyzdžiui, pirmoji temoj pavadinimas, reiškia, jūsų to gabaliuko, jūsų pavardė. Kitas pavadinimas, pavardė kito dėstytojo. Ir ta prasme, nu, čia jau paskui jau dėstytojų bendras susitarimas, kad nesikišti kitas neįrazėčių. Na, čia jau turbūt daugiau žmonių klausimas, ar ne? Negu, ne, na, taip, sistema šitoje vietoje, jinai nebuvo kurta tam, kad... Na, ne, sistema kurta tam, kad dėstytojas ir jo mokiniai, o ne grupė dėstytojų. Taip, tai apie tų kad apie kategorijos, kursų kategoriją ir konkretaus kurso kategoriją, tai yra standartiškai klausimai dedami bus į jūsų to kurso kategoriją. Jinai jau būna iš karto, na, maniškis yra BA061, tai jame ir bus. Bet tokiu atveju klausimai tik tai apsiriboja tuo kursu. Na,
keistis klausimais galima kitais būdais. Tai yra, galima klausimus išsaugoti. Tai yra išsisaugoti kaip failą, tiesiog perduoti savo kolegai, jisai jį įsikels į savo kursą. Tai yra, na, meniu punktas, jeigu mes, na, aš einu, vat, per testų klausimų bankas, yra na, kairėje pusėje. Ir čia yra eksportuoti punktas. Tai dabar tik tai tiek, kad kaip tai daryti. Yra trys formatai. Formatą pasirinkti būtina. Toliau, kokią kategoriją eksportuoti. Mes ką tik kalbėjom apie kategorijas, ar ne? Kad galima... jeigu mes perkeliam iš vieno kurso į kitą, ar ne, na, perduodam vienas kitam klausimus, arba savo klausimus išsisaugom, galbūt kursim kitą kursą, kuriame tie klausimai pravers, tai naudojam Moodle XML formatą. Tai yra tiesiog XML formatu visa informacija apie klausimus, atsakymų variantus ir taip toliau viskas yra. Taip. Taip. Taip, visiškai tuos pačius klausimus jūs įsikelsit į kitą kursą. Tarkim. Tai yra, na, kam galbūt XHTML'as gali būti naudojamas, tai yra formatas, kurį galima atidaryti su naršykle ir ten tuos klausimus tarsi galima atsakinėti. Tik tai tiek, kad nebus rezultatų. Taip, tai yra, na, tarkim, jau kažkur dar prireiks, nežinot, kokia sistema, na, tai blogiausiu atveju tris kartus visais trim formatais išsisaugosit, pasidėsit, ar ne, ir, na, gal kurį nors kita sistema priims. Bet tarp keistis mums iš Moodle į Moodle yra Moodle XML formatas. Tai vat dabar toliau pasirinkimas. Iš kokios kategorijos? Todėl reikalinga susidėlioti į kategorijas. Reikia klausimus, neturėti bendrą krūvą. Na, bet iš bendros krūvos ir šiaip atrinkinėti nėra patogu, ar ne, kai jeigu tų klausimų turim begalę. Tai pasirinkam kategoriją, kuri bus eksportuojama. Na, aš kategoriją, dar turiu kažkokią, na, bet joje nėra klausimų. Įrašyti kategoriją į failą, įrašyti kontekstą į failą. Na, tai yra turinį. Turbūt detaliau, tai čia turbūt informacija apie pačią kategoriją dar. Jo, nes vertimų, čia dar vertimai yra gražus. Tas pat kontekstai failą. Na, be konteksto, tarkim. Toliau eksportuojam. Aha, nepasirinkau formato. Eksportuoti. Na, ir štai man rodo, kad atsisiuntė apačioj čia. Na, naršyklė jau rodo, kad yra atsisiųstas kur jie atsisiuntė į downloadus. Štai. Na, tai yra vat, visi klausimai, čia yra XML formatu. Atsidarius kitą, spaudžiam import ir čia jau yra daug daugiau formatų. Tai yra importuoti Moodle'as gali iš daugiau priemonių. Na, vėlgi, iš Moodle'o. Toliau reikia nusistatyti, į kurią kategoriją importuosi. Tai yra, na,
Nesvarbu, iš kokios ten. Tai yra tiesiog paimti klausimą iš tos kategorijos. O mes jau čia į savo, kokią norim kategoriją, galim pasiimti. Na, get konteksto turbūt aš jau nebeimsiu, nes jo neeksportavau. Na, toliau nustatymai apie ar stabdyti ar nestabdyti, pranešti apie klaidas. Na, ir pasirinkti. Čia kurso bendras nuostatas, taip. Tai yra, na, galima įvilkti tą failą, galima pasirinkti naršymo priemonėmis, pasirinkti iš katalogų, kuriame išsisaugojom. Na, iš elektroninio pašto neišės, jeigu kolega elektroninio atsiuntė, reikės vis tiek išsisaugoti. Toliau importavimas va ir nėra konteksto. Na, vienu žodžiu, visas varneles reikia palikti. Taip. Bet aš jau dabar eksportuot negaliu. Eksportuojam. Taip, atsidarė. Importuoti. Importuoti klausimus. Na, eksportuoti, importuoti yra ir kitas, nesupainiokit. Tai yra klausimai ir viso kurso. Tai yra visą tą meniu, kurso administravimo meniu išskleidus, matosi, kad yra importas ir backup. Jau paspaudžiau turbūt, ne. Tai yra iš eksportavimas ir importavimas yra kurso medžiagos galimybė. O čia yra klausimų banko. Importas, eksportas. Nu, vat, niekaip. Tai klausimų, tai čia yra. Tuo aš tos failus ištrinsiu. Eksportuoti Moodle. 27. Taip. Importuoti Moodle. Kategorija. Pasirenkam failą. Taip. Taip. Šiandien dabartinis. Na, čia save as, tai tiesiog nurodyti, kokiu failu išsaugoti, bet, na, nėra prasmės. Vis tiek mes pasiimam tą failą, jisai jau ten yra su vardu. Tai upload. Štai jis čia atsiranda ir bandom importuoti. Nu, vat kažkas nenori. Nors prieš... Importuoti? Tai klausimas, atsakymai turi būti. Ne, tai yra, mes kalbam apie klausimus, tik tai klausimus. Taip, čia yra ne... Čia yra tik tai klausimus... Taip, kas šiandien... Nu, vat svarbiausia, kad visai neseniai dariau tai.
Kategorijos yra. Štai klausimai. Na, čia tų klausimų yra. Du puslapiai. Na, gerai, pereinam prie klausimų, nes paskui visai laiko nebeliks mums. Jūs, taip, aš galbūt kursiu naujoj kategorijai, su kategorijai klausimus. Nežinau, kiek tipų klausimų naudojat? Kuriuos? Tokius. Man reikia tada, atsiprašau, lietuviškai įsijungsiu. Trumpą atsakymą, kelis pasirinkimus, ar ne? Ai, skaitinį, ar ne? Na, su skaitiniu. Kepsnokas. Nu, taip, klausimo teksto reikės. Taip, tai su skaitiniu turbūt viskas čia aišku, ar ne? Neaišku? Tai yra, jeigu mes užduodam suskaičiuoti kažką, tai na, duodam uždavinį ten kokias srovė tekės, jeigu voltų yra tiek, varžai yra tokia, ar ne. Tai, na, čia aš iš fizikų, kadangi fizikus prižiūriu, tai yra, na, studentas suskaičiuoja, ar ne, ir įrašo skaičius. Tik tai tie, kad daugumoje klausimų, šito galit nepamiršti, yra galimybės kelis variantus įrašyti. Na, tai yra, jeigu atsakymas turi būti, tarkim, 10, paklaida 0, įvertis yra 100%, ar ne? O jeigu su paklaida, tai galbūt jau bus tik tai 90%. Tai yra, galima, na, su nulinė paklaida galbūt, ypač fizikoje, tai turbūt, žiauru yra, bet principas tas, kad mes galim skirtingai vertinti net ir ne visai teisingus atsakymus. Na, ne visai teisingus, tai yra, tarkim, suskaičiavo apytiksliai, ar ne? Tik tai mums jau reikia susigalvoti kriterijus, kaip mes tą apytiksliai nustatysime. Paklaida yra skaičiuojama. Taip, paklaida yra skaičiuojama, nustatoma, čia ne vienetai, vienetai, na, apie vienetus dar, kur paklaidos. Ai, paklaida, turbūt, kur, pru. Jeigu dabar studentas šitas antras atsakymas bus teisingas ir įvestas bus 90%, jeigu studentas atsakys 10,5 arba 9. Čia yra absoliutinė dydžio. Absoliutinis dydis, tiesiog tas skaičius plus minus. Paklaidos yra šiek tiek griežčiau, kur suskaičiuojami tie. Ten galima pasirinkti paklaidos skaičiavimo būdą. Taip, kas dar su tais visais skaičiavimais, tai yra vienetų valdymas. Na, nežinau, kiek iš viso reikia su skaičiais, kas dirbat, kad skaičių reikia įvedinėti. Na, tai yra, vat naudojat šitą klausimą, kad atsakyt turėtų skaičių kažkokį, kad suskaičiuotų. Naudojat, ar ne? Kartais galima pagauti studentus ir ant vienetų. Ne, nebandėt. Tai yra,
Na, skaičiuojam metrais, o gaunam ten milimetrus, ar ne? Tai yra visose matematinėse yra vienetų valdymo priemonės. Tai yra, jeigu aš, na, kaip sakiau, srovę matuosiu, galima nustatyti, kad, na, standartiškai būna, kad vienetų nenaudojimą, nenaudojimai vertinama tik skaitinės reikšmės. Tai yra tiesiog skaičių. Įvedė ir gavo rezultatą, ar ne, arba taip, arba ne. Toliau, vienetai neprivalomi, bet jei vienetai nurodyti, tai konvertuojama į tuos vienetus, na, kuriais skaičiuojam, ir bus įvertinti skaitinis atsakymas ir vieneto atsakymas. Tai yra toks klausimas. Jau tada leidžia mums pasirinkti, kaip turės nurodyti vienetus. Na, jeigu tai yra du variantai iš principo. Arba be vienetų, tai yra pats pirmas, ar ne? Tai yra tiesiog suskaičiuok. 2 plus 2, 4 vadinasi, ar ne? Be jokių metrų ir voltų ir amperų, ar ne? Bet jeigu naudojam sekančius du, yra geriau naudoti pasirinkimą. Na, nebent bus aiškiai perspėti, kad turės įvesti vienetus, tai yra milimetrus, centimetrus ir taip toliau. Jeigu naudojami vienetai, tai studentas į atsakymą gali rašyti, tai yra, jeigu yra tiesiog teksto laukelio atsivedimo, gali parašyti ten 30 milimetrų, ar ne, ir tada priklausomai nuo pagrindinio vieneto bus perskaičiuojama. Tai yra, na, jeigu ten gaunam 0,0002 amperą, tai yra ten kas 20 miliamperų turbūt, tai studentas gali vesti 20 ma, ne, ir bus perskaičiuojama. Jeigu mes nurodysim, tu labai nori pasakyti kažką. Taip. Taip, tai ne fizikos pavyzdžius naudota, ne? Mes tada turim tuos vienetus užregistruoti. Aš vat prie to pereisiu. Tai yra, štai čia yra toliau vienetai išsiskleidžiantis sąrašas. Ir, na, standartinis yra vienetas, na, pagrindinis kažkoks, ar ne? Na, turim mes kur tie eurai nesirašo. Na, tai prašosi. Įsivedam eurus, spaudžiu papildomi 2 ir galiu įsivesti USD. Koks dabar daugiklis, kas pasakys, aš ne ekonomistas. Ne 0,0. Tai yra euras vienetas, kiek gausim dolerį. Viens kablis viens, ar ne? Na, 14. Ir tarkim, kitas variantas įvedam dolerį. Irgi įvedam. 1,14. Sistemos požiūriu, tai yra skirtingi matavimo vienetai, ar ne? Bet jinai ir iš vieno, ir iš kito moka perskaičiuoti ir todėl perskaičios. Tik šitoje vietoje su doleriu ir euru yra bėda ta, kad įprasta valiuta rašyti prieš, ar ne, skaičių. Na, jeigu tai yra tikra valiuta, ar ne. Taip? Tai simbolis. Na, tai yra, mes galim... Ai, raidės rašomos po, ar ne? O jeigu simbolis, tai prieš. Na, vat, su tuo prieš rašymu būtų sudėtingiau. Bet mes galime, na, štai, vat, nusistatyti. Tai vėlgi, aš grįžtu prie ankstesnės grupės, tai yra prie vienetų valdymo grupės.
Bet vėlgi, tai nebus abu variantai. Abiejų variantų nepriims, ar ne? Tai yra, tiesiog nusistatom, kaip bus įrašyti vienetai. Kitas variantas išvengti šito yra, štai čia vieneto atsakymas. Visą tai galios, tas vienetų gaudimas ir perskaičiavimas, jeigu bus pasirinkta teksto įvesties elementas. Na, gaudimas aš turiu omeny, kad mes įvesim ir skaičių, ir tekstą, ar ne? Sistema bandys surasti tą tekstą, surasti atitinkamą vienetą ir perskaičiuoti į bazinius vienetus, na, į mūsų tos eurų, ar ne? Jeigu neras, vadinasi, neras. Tai yra priims kaip bazinį. Bet yra variantai, keli pasirinkimai arba iššokantis meniu. Tai yra vienetus galima priversti, kad jie būtų privalomi kaip pasirinkimas, ar ne? Tai yra, taip, aš dabar turbūt turiu jau viską. Na, peržiūrą, kad pažiūrėt, kaip tai atrodo. Štai. Tai yra tokiu būdu, na, aš jau priverčiu, kad studentas pasirinktų vienetus. Tai yra būdas šitas, tai yra iškrentantis meniu ir yra galima padėti taškelį prie kurio vienetą. Na, du variantai. Atsakymas jau tada tiesiog skaičius. Na, galima pabandyti tą kitą variantą, tai yra vienetų valdymas ir keli pasirinkimai. Ir peržiūra. Na, štai šitaip atrodo. Tai yra eur, USD ir dolerio ženklas. Na, šiuo atveju jau yra, nėra prasmės įvedinėti du, ar ne? Vienodu, na, reiškiančius tą patį. Tai vesim vieną ir viskas, ir jau studentas turės pasirinkti. Bet vienetai, na, nežinau, jums su valiutomis matavimo, nors irgi milijonai, tūkstančiai, kodėlgi ne. Jeigu galima įvesti milijonais, o skaičiuojam tūkstančiais ir panašiai. Na, tiesiog vienetais, ar ne, kalbama. Irgi gali būti daugiklis. Įvesta tai yra, mes užregistruojam visus vienetus ir perskaičiavimo koeficientus, viskas. Sistema jau pati įvertins. Tai yra, leidžia įvesti ir vienu, ir kitu. Sistema persiskaičiuos į bazinį ir patikrins, ar atitinka rezultatas. Taip, tai su šituo. Taip. Taip. Pagal to klausimo svorį bendrame teste. Ne, tai yra paskui suskaičiuojama vidurkis. Suskaičiuojamas, ar ne? Na, tai yra suma skaičiuojama, tai yra jeigu iš, arba galima rodyti iš šimto, tai yra kiek iš šimto, arba galima ten 50 iš. Tada aš turiu omeny tai, kad iš principo, tarkim, paprastai, visur paliekam vienetą, ir, o paskui rezultatas gausis, na, tarkim, ten surinko 60 iš 100 galimų. Na, 100 galimas, tai yra, na, tiesiog procentai, 60% atsakė, ar ne? Bet jeigu tas jūsų klausimas yra labai svarbus, ar ne? Tai jūs tam klausimui, arba jeigu ten yra trys tokie, nu, rimti klausimai, kurių atsakymas jau vertas daug daugiau negu anų, tai tada čia galite įrašyti kitą skaičių didesnį. Vat tame yra esmė šito įverčio dydžio. Jūs turite omeny kitokį klausimo tipą turbūt. Taip, jūs turbūt turite kitą, mes galim, tuoj pažiūrėsim. Tai yra,
Čia yra, čia mes turim, mes kalbam apie klausimą. Vienas klausimas. Ne, mes sukūrėm, kalbam apie tai, mes sukūrėm klausimą ir tai yra jo vertė. O kas ten tame klausime jau, tai yra klausimo vertė. Tai yra vat vienas tas įrašas, kurie... Ne. Čia yra tie trys ir daugiau, tai yra kaip įvertinti, jeigu atsakyta taip, taip arba taip. Bet šitų trijų ir daugiau. Bet kaip aš sakiau, jeigu atsako teisingai, bet paklaida yra daug didesnė, na tai yra įtilpo į tam tikras paklaidą, tada jis gavo tiek procentų. Jeigu paklaida yra didesnė, gavo dar mažiau procentų. Nu, jeigu ten visai jau, nu, tai tada turbūt nulis, ar ne? Kur yra klausimas su daug variantų, tai to klausimo bendras yra tas skaičiukas. Na, mes toj pažiūrėsim tą klausimo tipą. Taip, tai čia yra... įterpiami atsakymai gali būti greičiausiai, ar ne? Tai yra... Nu, tai va čia bus tada dabar įterptų atsakymų klausimą. Taip, įterpiami. Įterpiami yra iš tų, na, sudėtingesnių tipų. Tai yra, galima formatuoti, na, daryti klausimą, į kurį reikia įrašinėti atsakymą. Tai nebūtinai gali būti, tarkim, veiksmas ir įrašyk atsakymą veiksmas. Gali būti, tarkim, jeigu kalbam apie kalbas, ar ne, kad įrašy praleistų žodžius ir panašiai. Tai yra, vat, tas tipas ir vadinamas įterpiamų atsakymų klausimas. Ir jisai turi būti suformatuotas tam tikra, na, pagal tam tikras taisyklės. Tai yra įterptas atsakymas, na, taip, aš turbūt didinu tą tekstą, kad čia ir rašau. O čia reikės įterpti tą, ką tai, ko, tai, ką praleisim. Įterpimas, na, aš toj tam klausimui, toj brošiūrėlėj, kurią jums siuntė, yra skirta turbūt vienas daugiausiai vietos. Tai yra, ten yra nurodo, galima nurodyti, koks bus įvertis, na, šiuo atveju standartiškai tai yra vienetas, toliau tarp dvitaškių, yra kokio, na, kokio atsakymo mes laukiam. Tai yra variantai. Na, tai yra, tarkim, SA, tai yra trumpas atsakymas, na, short answer. Tai yra tiesiog tekstas, kuris, na, kaip čia, į kurį nebus kreipiama dėmesio didžiosios ar mažosios raidės. Na, jeigu norim kreipti dėmesį, dar pridėsiu C, capital, tai yra nurodoma. Na, yra skaitmeninis, na, sutrumpinimas NM, pasirinkimas, tai yra MC, kad galima padaryti, kad pasirink iš sąrašo. Galima ir taip. Na, iš kelių variantų horizontaliai išdėstytų, tai yra taškiukai pasirinkti, galima įvairiai. Šitos jums reikės, čia jau namų darbam užduotis bus pasieksperimentuoti. Bet
Tai yra, dabar aš nurodžiau įvertį, nurodžiau atsakymo tipą, toliau atsakymo variantai. Teisingas atsakymas, na, turėtų būti čia turbūt batai, ar ne? Toliau galima nurodyti kitus variantus kažkokius. Na, tiesa, atsiliepimas, jeigu mes naudosim jį kaip... Ne, ne, ne. Tai reiškia, kad jeigu aš dabar be C raidės, tai yra tiesiog paprastas atsakymas, tekstas, ar ne? Tai nesvarbu, kokiamis raidėmis jis parašys, didžiosiamis, mažosiamis. Batai yra batai, ar ne? Bet jeigu aš pridedu C raidę, na, tai yra, kad kreipk dėmesį, na, tai reiškia, kad kreipkite dėmesį į didžiasias raidės. Tai jeigu jis parašys didžiosiamis, tai bus ne tas pats, ar ne? Na, šitoje vietoje vėlgi turbūt kalboms tai bus naudinga, tai yra, kad tarkim, tikriniai daiktavardžiai rašomi iš didžiosios raidės, ar ne? Mes galim netgi tokį patikrinimą padaryti, kad jeigu įrašyta teisingai, bet iš mažosios raidės, na, aišku, čia ne universitetų, turbūt mokyklai labiau, bet yra galimybės atkreipti dėmesį, ar tai yra didžiosios ar mažosios. Na, toliau galima per tildę įvesti kitus variantus. Tai yra ir per diezą. Per diezą įvedamas komentaras. Na, tai yra įterptinis klausimas. Čia klausimus jau reikia patiems vat, surašyti pagal tas taisyklės. Surašius klausimą, spaudžiam, yra mygtukas dekoduoti ir patikrinti klausimo tekstą. Taip, aš čia jau per daug išsididinau. Man atsirado naujas punktas, klausimas numeris vienas. Čia tų klausimų gali būti daug, vat būtent kaip pas jūs yra, ar ne? Ir čia jau aš galiu nustatyti vertę. Na, kas turi būti, na, tiesiog mato, ką surado tame mūsų užraše. Na, nustatyti tiesa, nieko aš negaliu, čia galiu, vat, nebent čia pakeisti. Na, ir toks klausimas. Na, būtent šis, tarkim, dabar klausimas, ar čia nebus klaidų jokių, tai yra, na, atrodo taip, tai yra, na, tuščias laukas. Taip, jisai gali būti eilutės gale, jau gali būti keli. Va, na, čia tam aprašyti variantai, tai yra, ką ten reikėtų ir kaip padaryti. Taip, tai gali būti, na, ar eilutės, ar tekstas, ir, na, jeigu, čia, jeigu apie kalbas, tai teksto iškarpom gabalus ir juos įterpiam va tą kodą, kuriame aprašome taisyklės, kas ten turi būti, ir variantus. Ar ne? Taip, galima skirtingas eilutės ir skirtingus, ten yra galimybės nustatyti skaitinės reikšmės, kad būtų reikalavimą skaičių. Tai yra... skaičiai, tada, na, čia turbūt... Bet dabar, pavyzdžiui, čia paskutėjo klausimą, kad nusakymas, išmetėjau reikšmės, duos nusakymas. Kur man, pavyzdžiui, tą įvertį pasikeisti? Čia įvertis, čia taip, įsirašo, taip. Kitas klausimas, iš kur gauti tas reikšmės? Kokias visas? Nuveidžiu, pavyzdžiui, ten SAC parašė. Šitame yra. O šitame yra. Taip, šitame aš įdėjęs esu nuorodą į kažkuriam ketvirtam puslapį.
pagalba, ne? Tai yra čia, pagalba. Ir tam dokumentuose, tai yra, taip, daugiau žinyno, na, daugiau žinyno, tai jisai sakys, noriu atidaryti taip pat tam pačiam langė. Bet žinynė ten yra, na, anglų kalba išdėstyta. O čia aš esu surašęs tuos visus variantus ir pilnus, ir sutrumpintus. Tai su skaičiais, jeigu pabaigt, tai mano batai buvo, turbūt turėtų būti 2, paklaida 0, o jeigu įves 4 su paklaida 1,5, pranešimas, o kitu atveju nebebus pranešimo. Tai yra tik tai tie, kad nepamirškit paspausti dekoduoti. Taip. Ir kadangi aš kaitaliojau tą patį, tai jisai jau įspėjimą man rodo, kad ar tikrai čia taip norisi viską pakeisti. Va, ir nerekodavo. Tai yra jau skaitinės reikšmės ir ten per dvitaškį nustatomas yra nustatoma paklaida. Paklaida vėlgi absoliutinių dydžių. Tai yra vienetais, kiek į vieną ir kitą pusę galima. Na, toks klausimas jau jisai gali sudaryti daug. Tai gali būti, na, daug teksto, kur daug įrašyti visokių. Na, ir dabar aš įrašiau teisingai. Kadangi čia yra įjungtas adaptuotas režimas, tai man iš karto parodo rezultatą, ar ne, parodo, kad gerai, bet mano balas yra 0,67. Tai yra. O tai yra todėl, kad klausime yra palikta klausime paliktos nuobaudos. Daugelio bandymų nuostatos. Tai yra trečdalis įvertinimo dingsta, jeigu aš bandau antrą kartą. Todėl man bandant, štai čia liko 0,7. Antrą kartą bandant, ne? Kiekvienam klausimui nustatomos tos nuobaudos atskirai. Tai čia ne, yra bendras visiems klausimams. Dalykas. Dešimt atsakymų, pavyzdžiui, šiandien teisingi yra 3. Studentas, jeigu tuos 3 pataiko, nu, gauna 10 balų. Bet jeigu jisai paima visus užžymės. Nu, pasirinkite iš 10, kurie mano, kad yra teisingi. Ai, čia, vėlgi, čia yra dar kitas klausimo tipas. Tai yra, kur reikia sužymėti teisingus variantus, ar ne? Tuoj. Tai ar su šituo, na, šitas yra sudėtingas. Jisai gali priimti tekstą, skaičius ir taip toliau. Jis gali būti pasirinkamas iš sąrašo, pasirinkti teisingą. Galbūt panaudosit. Taip, pasirinkamas. Tai yra Jūs minėjot, tai yra variantą keli pasirinkimai. Tai yra, kai galima pasirinkti kelis, ar ne? Na, kelis ar vieną čia. Taip. Na, aš darau klausimą.
Taip. Galima keli. Na, klausimas bus, kurie teiginiai teisingi. Taip, toliau. Nustatau, kad na, yra čia variantai. Jeigu pasirinksime tik vienas atsakymas, tai bus mums burbuliukai, ar ne? Ir kur bestaustume, tada jisai peršoka į tą vietą. Tai yra tik vieną galima pasirinkti. Jeigu pasirinku galimi keli atsakymai, tai yra jau tas langelių principas ir aš galiu žymėti, kiek noriu langelių. Ir toliau atsakymų sąrašas, ar ne? Atsakymas, na, teiginys taip. Teiginys ne. Ir teiginys gal. Va čia, kad nebūtų taip, kad pažymėjo visus ir gavo 10, yra įvertis. Už teiginį taip, teiginys teisingas, duosim 100. Na, tai yra tą vienetuką pridėsim. Už gal, na, duosim 50. Abejoju, tai ir mes pabejosim. Bet čia duosime ne nulį už tą klausimą, o minus 100. A, tiesa, čia suma nesigausi. Tuoj. Taip, čia tuoj mums parodys mūsų klaidą. Taip, tai yra turi būti 100, ar ne? Na, tai... Taip, čia yra čia 50, čia 50. Oi, ne tą paspaudžiu, pridėt papildomus 3, tai man nereikia. Gal mūsų jeigu pasimti, tai ne. Minus vieną valą ir gautų? Na, minus vieną negautų. Ai, tiesa, šituose pasirinkimuose tai čia yra dar numeravimas. Kartais klausimai labai kvailai atrodo, kai sunumeruoti. Ne, ne, nulis. Nulis. Tai yra, na, aš dabar atsakymui ne, uždėjau minus 100, ar ne? Tai yra, šiaip, jeigu aš žymiu taip ir ne, turiu gauti nulį, taip ir yra. Todėl, kad, ai, minus 100, o čia plus 50, tai ne? Gaunasi nulis. 50, po 50 uždėta taip ir gal. Tai vadinasi, gauni nulį. Na, minusas tai reiškia, kad, na, nežinau, kaip dabar pas mus vertinimo skalė yra, ar ne, nuo nulio iki. Tai jeigu jau žemiau, ne, iš apačios, jau pasiekiam dugną, iš apačios nesibeldžia dažniausiai, ar ne? Na, tai šito galima nuo nulio. Nulis yra, na, dugnas. O tai o dabar, va, kaip šiandien darysiu to gal? Tai čia yra, na, aš dabar tuoj pradėti iš naujo, aš dabar, jeigu pasirenku tik tai gal, gaunu pusę vertinimo. Tas pats bus, jeigu aš pasirinksiu taip. Na, šiuo atveju, klausimas yra, kurie teiginiai yra teisingi. Kiek teiginių aš pataikiau, tiek ir gaunu, ar ne? Yra visiškai logiška, jau viršui paštą pasirinkti. Ne, nu, aš suprantu, bet tas, dabar kaip čia pasakyti, tai sakym taip, kad galbūt teiginis, tai pirmasis teiginis šiuo atveju, yra toks geras, kad jeigu bus atsakęs, bent jau tą dieną iš karto, tu gal visi 100, o jeigu atsako tik tai gal 50, o jeigu gal ir taip, galbūt irgi tik tai 50. Ne, ne, ne. Čia nežiūrėkite ne į šitos teiginius, kaip į kuriuos iš tikrųjų turime atsakyti. Tai yra,
teisingas yra, atsiprašau, ir pirmasis, ir antrasis teiginys. Kitaip tariant, sudaryti sąlygų, kaip yra įvertinamas atsakymas, negalima. Nebent galėtume, sakykime, jeigu keli atsakymo variantai teisingi, bet jų vertė nėra visiškai vienoda, jūs dar, pavyzdžiui, priskirti vienam 40% kitam 30% ir tada likusiems. Nu, tai yra padalinti tuos procentus atitinkamai. Bet vienas klausimas nepaims 100, jeigu yra kiti, na, šiuo atveju, tarkim, teiginiai kiti yra irgi teisingi. Taip, tai yra suma. Na, kadangi klausim, ar, nu, prašom parinkti visus. Na, nesugebi visų, vadinasi, gauni kažkiek mažiau, bet gauni, nes sugebi rasti, ar ne? Tuos teiginius. Šis klausimo tipas, na, tarp kitko, su visais yra tie atsiliepimai, bendri po kiekvienam teisingam, kiekvienam dalinai teisingam, neteisingam atsakymui, čia yra bendri duomenys. Bet ką aš norėjau pasakyti, šis šiek tiek panašus į visi išskyrus. Tai yra, na, viskas arba nieko. Tai yra, o kodėl čia angliškai rodės buvo. Čia klausimas yra, tai yra logika šito klausimo sudarimo yra ta pati visiškai, na aš dabar jau nedarysiu. Tiesiog šiuo atveju turi būti visi teisingi sužymėti, kad gautum vienetą. Tai yra, negalima kažko praleisti. Šito vietoj, na, jeigu yra kažkokie tai etapai, na, proceso kažkokie etapai, ar ne, tarkim, kaip gaunama ten suvestinė kažkokia biudžeto, ar ne, tas etapas, ar ne. Ir jeigu, na, ten etapų daug kažkokių iš kitokių procesų prirašyta, bet jeigu vieno neatsakiai, vadinasi, rezultato negausi, ar ne. Taip, tai yra, turi būti visi teisingi sužymėti, tik tada gausi pilną. Jeigu bent vieną praleidai, arba bent vieną kitokį idėjai, gausi nulį. Tai yra vat, viskas arba nieko šitas klausimas vadinasi, ar ne, šitas klausimo tipas. Tai, kas dar, na, trumpą atsakymą, jums ten turbūt viskas aišku. Sutapimas, atitikimas, turbūt nenaudojat, ar naudojat. Tai yra, kada reikia parinkti, na, iš praktinės pusės, tai yra, atrodo, tarsi klausimas, na, pavyzdžiui, kalboms, tai yra parinkti teisingą vertimą. Na, aš turiu tokį klausimą, tai aš turbūt jį geriau atidarysiu, kur čia dabar, na, tiesa, ten su vertimais gali būti bėdų, su mano žiniom. Taip, esi mačingų. Taip, čia tų mačingų dabar jau yra keli. Vertimas. Na, taip, tai galbūt iš karto peržiūra. Tai yra klausimas atrodantis kažkas tokio. Yra galimybės, na, sudaryti sąrašą, kur turi parinkti teisingą variantą iš, na, duotųjų. Tai šiuo atveju atsakymų variantuose turi būti, na, mažiausiai du klausimai, tai yra, kad kaip čia vat buvo minimumas, tai yra dvi eilutės su dviem pasirinkimais, bet jų gali būti daugiau, ir mažiausiai tris atsakymų variantus. Na, klausimas, atsakymas, tai yra, jeigu ir klausimas, ir atsakymas rašomas, na, viename bloke, tai yra, jie yra ta teisingoji pora. Jeigu klausimo nėra, o rašomas tik atsakymas, tai vadinasi, tas atsakymas netinka nei vienam iš klausimų.
Na, tai yra tiesiog papildomas tas neteisingas variantas. Na, ir pas mane yra tas trečias klausimas, kuriam yra jo atsakymas. Tai yra galima sudaryti sąrašą kažko, porų, kurias turi parinkti. Na, ekonomistai nežinau, kursus pagal kursą $100 lygų, kažkas tai, kas dar, kokios sritis jūsų, tarp kitą. Įvairios, ar ne? Na, ten pagal sąrašą, taip, turim įvairių. Bet tai yra, na, va tas variantas, kada galima kažką tokio padaryti. Na, ir gaunu pusę balo, todėl, kad vieną neatsakiau. Vertinimas vėlgi yra šiuo atveju proporcingas. Atskirai kaip po tokio dalyko, kad vieno klausimo įvertis nėra. Tai yra tiesiog bendras klausimas, kuriam reikia sudėlioti teisingus atsakymus ir jo vertė yra tokia. Na, nebent jo vertė bus 10. Jau gausim 5. Taip. Čia kalba apie šitą, tai yra daugelio bandymų. Nes na, baudų kažkaip iš karto atit nesinori, ar ne? Reikia teigiamai optimistiškai žiūrėti. Taip, daugiau iš tų klausimų, kurie galbūt jums užkliuvo kažkurie, kurios norisi naudoti, bet ne. Na, iš klausimų, kas tai yra. Turbūt vienas iš variantų tai yra esė, kuris vis tiek reikalaus jau tada, negausite automatinį įvertinimą. Nes tai yra teksto langas, į kurį studentas turi parašyti savo nuomonę tuo klausimu. Ir jau dėstytojas tada turi peržiūrėti visus variantus ir įvertinti kiekvieną iš atsakymų. O kiti, tikriausiai visi daugiau yra. Na, vienas iš turbūt judant į galą, linksmesnis yra, na, dar neišverstas į lietuvių kalbą. Tai yra toks pudų recording. Na, čia yra galimybė užduoti klausimą ir pareikalauti studento įrašyti garso įrašą kažkokį tai, video atsakymą duoti, taip, arba picture response. Šiuo atveju taip. Taip, turbūt iš nustatymų nieko daugiau nepraleido. Nusistatau, kokio dydžio paveikslėlis, kadangi pasirinkau paveikslėlį. Tai yra galimybės paduoti baltą lentą studentui ir liepti jam nupašyti. Kas ten? Na, čia jau iš tų žaidimų labiau, bet na, galbūt kažkam reikia. Taip, išsaugau ir kur čia peržiūra. Na, klausimas atrodo štai taip. Na, ir jau tada. Na, čia dar ne laikas. Mes dar jau judam toliau. Apie ką? Link užbaigimo jau judėt. Gerai. Tai, na, pasižaidimą galima nupiešti.
Klausime? Taip, tai čia turbūt ne šitam. Čia yra. Čia o informacinis ten neatliepas, ne, parašyta. Tai yra, kaip bus, na, bendras pranešimas, kuris atsiras atsakius. Šiuo atveju, jeigu teste parinkta, kad būtų rodomi tie pranešimai, o ne atidėtas, vat iš tų variantų, ar ne, kurie ten buvo. Tai yra, galima nurodyti, koks bus pranešimas esant klaidingam, teisingam ir bendras pranešimas kažkoks. Kuris. Tuoj aš atsidarysiu klausimą kokį nors. Čia negerai. Nauja klausimą, taip, tuoj. Klausimai. Šitas? Ai, čia, aš, taip, čia yra ne klausimas. Tai yra tiesiog galima įdėti, na, kaip ir klausimą, ta prasme, kad mes jį galim perkelti vieną ar kitą testo vietą, arba jį įdėti pradžioj, tai yra pranešimas, kuris bus rodomas testo metu. Tai yra teksto informacija, kuri galima naudoti, pavyzdžiui, atskiriant temas, arba informuojant apie tai, kad sekantis klausimai bus tokia ir tokia, prašom ten įvesti taip ir taip. Tai yra ne klausimas ir jisai neturi įvertinimo. Tai jis yra priklausomų banko, kažkodėl tai. Kaip? Jis yra priklausomų banko priskiriamas, bet paskui kaip jis priskirti pačiam testą iškėtų? Į testą, tai. Kurią nori būtent. Aš noriu tik labai atkreipti dėmesį. Jūsų pagrindinės testų nuostatos, jeigu jūs pasirinksite, kad maišyti klausimus, tai va šitas susimaišys ir atsiras atitinkinė tvarka. Tai jeigu jūs iš principo naudosite visiškai. Taip, tai yra, na, jeigu fiksuota tvarka, tada testų klausimus galima kaitalioti. Na, šiuo atveju jau reikia kalbėti apie. Taip, čia testas ne tai. Kur dabar? Taip. Tai yra, na, aš dabar tiesiog pasižymėsiu viską ir įtrauksiu į testą štai klausimus. Juos galima, na, čia yra puslapiai. Galima koreguoti tvarką. Jeigu teste nustatyta, kad bus iš eilės, tai tokius, na, tuos informacinius pranešimus, juos reikia, tarkim, jeigu mes norim, kad jis būtų pradžioj, ten ir paskui po 5 klausimų, tai, na, aš daryčiau taip, įsikelčiau tik tai vieną tą informacinį pranešimą, paskui pasižymėčiau tuos 5 klausimus, apie kuriuos ten ėjo kalba, juos įsikelčiau, paskui įsikelčiau tą sekantį informacinį pranešimą, kuris informuoja apie tai, kad bus sekantis klausimai tokie ir tokie, ir jau tada vėl kelčiau sekančius. Tai yra, kad nereikėtų man čia perkelinėti jų. Va, bet tai tik tai to, informacinis pranešimas tik tai tokio atveju, jeigu neatsitiktinė tvarka klausimai. Čia yra, na, gausis nelogiška, jeigu testo gale iššoks arba, na, iš vis ne į temą, ne? Na, testus jau klausimus įtraukinė, tai jau tikrai mokat. Čia naudojat ar ne, šito minėt nereikia. Aptarimai. Ką dar? Klausimų šiaip yra sudėtingų. Kelių kategorijų, kad jie, nu, yra galbūt skirtingos kategorijos, kas turi skirtingą prasme. Aš matau tik tai, kad galima tik vieną ištirinti. Tarkim, aš noriu kategorizuoti pagal sudėtingumo klausimus ir pagal temas. Šiuo atveju ne, klausimas nepriklauso skirtingo. Tai nebent tą klausimą dubliuot. Subkategorijas mėtyt. Jeigu yra tema,
ir paskui pagal sudėtingumą, tai jau kategorijomis atskirti reikėtų. Na, tai yra tema ir paskui sudėtingiausi, lengvesni, lengviausi, ar ne? Ir pasirenkant į testą, mes galim pasirinkti, kad iš tos kategorijos su subkategorijom klausimus imti. Arba iš konkrečios subkategorijos klausimus įsitraukti. Tai yra, na, ranguoti kategorijas, bet ne skirti prie skirtingų kategorijų patį klausimą. Na, su skaičiais yra sudėtingu. Aš tiesiog, kad senesnėje versijoje bent jau buvo dar tokia galimybė, kad jeigu yra esimo, tada vertinama, tai tada galima paruošti studentui, pagal kokius kriterijus buvo vertinama ir kokius kriterijus jau buvo balo. O čia kaip nes pradaro? Vertinimai, na, vat apie, minėjo apie tai, kad vertinimą bus dabar jau galima net ir tiesiog įrašyti garso įrašą atsiliepimą. Anksčiau buvo galima pasakyti, pagal tokį punktą šitą sakymą. A, dabar, na, šito, žinokit, vertinimo, tai ne, nepasakysiu. Nes... Tuo klausimu. Na, jeigu dedam esė. Bendras atsakas, atsakymo formatas, tai dydis, kelk dokumentą, na šiuo atveju galima, negalima, atsakymo šablonas, vertintų informaciją. Ne, čia informacija vertintojams yra, ne, nėra, na, čia reikėtų jau žiūrėti iš kitos pusės, aš kai pat savo testų negaliu laikyti ir savęs įvertinti, tai nelabai išeina. Taip. Taip, su esė yra. Žiūrėkit, yra taip, yra atsakymo nustatymai, tai yra bendra nustatymai, klausimas vertė ir toliau atsakymo nustatymai. HTML redaktorius su failu, HTML redaktorius su failu pasirinkimu, paprastas tekstas ir nėra įdėto teksto. Ir yra galimybės, taip. Nėra teksto, įkelti dokumentus. Galima, na, galima reikalauti, kad būtų prikabintas dokumentas. Tai yra, na, vordinis, tarkim, dokumentas, kurį jau paskui pasiimat, skaitot ir vertinat. Tai yra, nurodot, kiek tų dokumentų ir priedai, na, bent vienas, tarkim, privalomas. Tokiu, na, šiuo atveju aš iš vis nurodau, kad teksto negalės vesti, nieko rašyti nereikės, turės prikabinti dokumentą. Na, šiuo atveju, pateik man darbą. Ar ne? Na, kitas variantas, kad yra tiesiog vietoj rašyti. Na, tai yra, tarkim, HTML redaktorius tiesiog. Arba paprastas tekstas. Na, HTML redaktorius, tai ten spalvos, visą kitą įdėti paveikslėlius ir panašiai. Galima paprastas tekstas rinktis, jeigu tai yra, na, tiesiog tekstą jums turi parašyti. Arba ten... Sukurk keli raštukas, tai paprastų tekstų ir rašo. Na, čia yra nustatymai, kiek eilučių matysis, bet tai nereiškia, kad tokio dydžio tekstas. Tai yra tiesiog matymas, kiek rodys. Tekstas gali būti didesnis. Taip, kas dar? Klausimai, ar jau čia dirbat grupėse? Na, kokios?
Pradžiai reikia išjungti turbūt šitą. Taip. Kruopas įjungtas. Ne. Arba reikia. Nu, jau kuris. Safe's picture. A, ir nerodo dialogo lango. No. O čia jau ar nebus. Arba reikia tada dėti į tik čia redaktorių imidžio ir tada įteisinti. Galima, galima taip, bet klausimas, ar čia tiesiog su jūsų dokumentu taip, ar, ar čia tik prie šito kompiuterio, nes aš, aš įtariu, kad čia yra dėl kompiuterio, nes na, tas dialogo langas tiesiog neišlenda, gal čia apribojimai kažkokie uždėti. Vienu žodžiu, jūs turite įsitraukti, kaip paveikia, ir tada jūs įsitraukti. Grįžom į pradžią. Taip, dabar jau visi. Taip. Pridėti ir seniai dokumentai. Kas tas blokas? Ai, čia turimo omenyje, žiūrėkit. Tai yra galimybės. Tarkim, kalendorius. Štai. Tai yra ta, jūs čia savo aplinką nusistatot Moodle. Tai yra kaip jūsų mūdlas atrodys. Tai yra na, nesusiję su, net su kursu, su nieko. Tiesiog nusistatot, ką rodyti jums, kai jūs prisijungiat ir na, kai naršot. Tiesiog ten, matot, kalendorių įsidėjom. Taip, tai užsiregistravo turbūt visi, ar ne? Na, tikėsime. Taip. A, taip, prašau. Na, tikiuosi, bent kelis klausimus išsiaiškinom. Ten, tam toj brošiūrėlė daugiau klausimų aprašyta yra. Na, tai yra surašyti akcentai kiekvieno iš tipų. Į ką reikėtų atkreipti dėmesį, na, reikalavimai, kai kurie ir taip toliau. Va. Na, jeigu ką, tai visada rašykit. Esu, kas atsiliepia paštu. Visada pasistengsim padėti. Dėkui jums.